Mane labiausiai tenkina ne pats rezultatas, bet pergalė. Mes tokį buvom pagavę ritmą, tvarkaraštis yra nenormalus. Žaidžiam su ta pačia komanda į savaitę vos ne du kartus, ar ten per 10 dienų, tiek Pasvalys, tiek Kėdainiai, tiek dabar Jonava ketvirtadienį sekmadienį. Tai yra nelengva ir nuteikinėti, arba sakysim, kažkokius tai siurprizus padaryti prieš tas komandas. Tai prieš tai buvom laimėję, o žinot, kaip būna, kad laimi ten ar lengvai, ar sunkiai, vis tiek žaidėjai šiek tiek tokie su minuso ženklu išeina. Tai aš į pirmus du kėlinius panašiai taip ir gavosi, bet džiugiuosi, kad turim įvairių žaidėjų, kad sugrįžo iš po traumų šitas Demarčius. Arminas galėjo žaisti pilną jėgą, Stankevičius. Tai galėjom žaisti tokį įvairesnį žaidimą, ypač gynyboje patenkintas, kad tokie pavyko smulkus dalykai. Tai pasikeisti 1-5 ir Jonas tas pasirodo gali gintis gerai. Tai yra džiuginančių dalykų, nors yra ir daug taisytinų. Apie tos taisytinus kalbant, kuo jūs aiškinat tą tokią pradžią ir nemažai klydot, turėjo tik vieną komandinę pražangą ir nebuvo pražangų, nestabdėt greitų atakų ir dar varžovai mesdavo gana laisvi pačioj pradžioj, bet po to viskas atrodo susitvarkė, tai būtent kas pasikeitė. Tai va, ką sakiau prieš tai sakinį, kad nesenai žaidėm, taip pat irgi visas rungtynės ten pirmavom, nu toksai lygų žaidimas, paskui pralašinėjom ir pabaigoje ten atrodo nebuvo vargo, nors nedaug laimėjom, 5 ar 6 taškus, bet čia va žaidėjai taip ir atrodo, kad kamuolys pats kris, kad čia viskas gerai padarysiu, reikia tokių emocijų, reikia nusiteikimo, kaip lygtai čia žaistum pirmą kartą, o visi supranta, kad ne pirmą kartą žaidė. Tai tokios ir gaunasi vaikiškos, mes žiūrim vienas į kitą, kas čia darosi, iš po krepšių neįmetam, laisvai leidžiam prasiveršti. Kiek akcentas buvo ta priekinė linija šiandien, nes nuo pat rungtynių pradžios bandėt kišt kamuolius į baudos aikštelę, kiek jautėt, kad esat stipresni po krepšiais už varžovus? Esam tikrai stipresni, tik tai Jonas iš pradžių nesužaidė gerai. Jis labai padėjo 4 kėlinuką. Aš džiaugiuosi, kad nepabijojo išleisti ir būtent, kad ne vien tik tai to stepautų žaisti, o galėjom ir pasikeisti, ir jis ir kitą gynybą žino. Tai manau, kad varžovom čia toks buvo nemalonumas, ne taip, kad visas rungtynes žaidžiam to stepautų ir žodžiu, kad Jonas kitaip negali. Gali jisai sužaisti ir kamuolių pasiėmė, viskas jisai buvo naudingas, o pradžiai kažkoks atsipalaidavęs ar dar kažkas. Nelaiku paduodavom kamuolį, reikia ir mokėti paduoti kamuolį, čia nuo tų paduodančių priklauso. Šiandien varžovų lyderiai sužaidė tikrai kuklias rungtynes ir Vaitkus pataikė vieną metimą iš 8, Veiras 1 iš 8 ir tas pats Šaulys 4 iš 10, Furmanavičius 3 iš 7. Kiek tai yra jūsų gynybos nuopelnas ir kiek jie patys nesusimetė šiandien? Čia kaip jūs pasakėte, tai mes taip ir vardėjom, pirštus linkėm. Kas yra pavojingiausias, kas praeitas rungtynės daugiausiai įmetė, tai aš džiaugiuosi, kad jie įmetė taškų, bet džiaugiuosi, kad tas statistika tokia, kad iš daug metimų pataiko čia. Yra kažkoks tai darbas žmonių. Labai džiaugiuosi, kada įsideda į galvą ir, pavyzdžiui, labai džiaugiuosi Martynu Varnu. Jis tiek gynyboje, tiek puolime kažkaip taip laisvai, protingai žaidė, pasistatė už polę, pasikeitė. Tiesiog nebuvo tokių, kad ten jį pramušinėtų. Vas laikas Danielis. Puikiai atlieka savo darbą. Kad neblogai visi pasikeitės. Stankevičius čia nežaidės kurį laiką ir kailis viskas gerai liktai, jis leisdavo užsiimti kamuolį po krepšių ten, kaip pasikeisdavom ir leisdavo po krepšių užsiimti, jis kažkaip taip nesuprato. Stankevičius geriau gal žino tą gynybos sistemą, tai man labai tiko, kad mes turim to žaidėjus ir džiaugiuosi jais. Pieno žvaigždės tik 65 taškus pelnė, bet metė tik 6 baudas. Tai kuo jūs tai aiškinat, kiek jūs akcentavot būtent gynybą be tų pražangų, ar čia kaip tik norėtumėt, kad daugiau prasižengtų komanda, bet 65 taškai ir tik 6 baudas kažkaip atrodo labai įspūdingai toks rezultatas. Na, toks koks pataikymas čia buvo, tai turėjo dar per daug jie įmetę. Pamenat, puoliau minutę įimti, toksai piktas buvo, kad Šaulys 2 kartus pataikė iš to pačio kampo čia prie mūsų suoliuko 2-3 taškus. Tas pats polimas, 2 kartus polai, 2 kartus klystam taip pat. Niekaip neteina į galvą, kur šaukiam, kad kitaip pasigint. Tai jie galbūt taip ir akcentuoja, žino, kaip komanda ginasi, tai tokį formuoja tokį polimą. Va, čia jie atakuos, čia padodam ten ar short roll, ar pas į priekį, ar pas atgal,
kažkur ir lieka laisvas žmogus, ten ekstra pasas ir lieka laisvas, bet jie matyt neplanavo arba neturėjo, ten Furmanavičius taip agresyviai kartais sužaidžia kaip ketvirtų numeris, ten vienas prieš vieną žaidžia daugiau, o iš jėgos tai nežinau kas ten, Pacijavičius ar galėtų nustumti mūsų Joną ar tą patį Paulių. Donusevičius, jis labai tvirtai ginasi ten vienas prieš vieną, jeigu jį neapgauna judesiais, o iš jėgos jis nenusileidžia. Taip, kad jie neturėjo tos minties turbūt, kad daugiau koncentruotis po krepšių ar daugiau prasiveržinė, daugiau galbūt galvojo, kad iš pasos pataikys. Jie yra pataikanti komanda, kokios šio rungtynės jie žaidė su, kur po dviejų pratesimų laimėjo pasvalį. Prieš kitą pasvalį žaidė. Na, du pratesimai tai toks atakuojantis pas, du perdavimai, metimas. Tai matyt, tokia tikėsim. Atrodo, kad rungtynės perlaužėt, kai Martynas Varnas žaidė su kamoliu, būtent tada labai gerai dirigavo komandai. Statistika netrodo tokia įspūdinga, bet atrodo, kad buvo esminis žaidėjas šiandien. Kaip vertinat būtent jo pasirodymą? Niekada stengiuosi, jeigu pamenat, kai spaudos konferencijas, ką nors nepabrėžti. Tai yra visos komandos darbas. Pasakiau, kad patį pirmą žmogų, kad šiandien labai patenkintas Varno žaidimo. Nuėjęs į rūbinį irgi taip pat sakiau, galit pykti, galit nepykti. Man labai buvo ramu, kada Martynas žaidė su kamuoliu. Va būtent, ne kažką tai sukūrė stebuklingą, bet buvo tokia ramybė. Jis palaukė užtvaro, gražiai prasiveržė, ten atsitraukė atgal metai krepšį. Viską tą, ką reikia daryti, toks skaitimas. Visą laiką mokau, nežaiskit deriniais, ten dar kažkas, jie pasikeis, reikia įvertinti situaciją. Tai Martynas buvo va, tas žmogus, kuris geriausiai skaitė, dėl to gražiai ir atrodė, ne tik man ir jums. O kiek Eimantui Stankevičiui dar trūksta kantrybės, nes jis tik gauna kamulį ir beveik galima sakyti visada metą, net vieną kartą pasodino po tokio epizodo jį? Na taip, iš vienos pusės reikia tokių žmonių turėti, bet iš kitos pusės reikia ir kantrybės turbūt. Čia galiu pasakyti, čia ir mano darbas, ir mūsų trenerių, mes galim jam duoti tą kamulį vėliau turbūt. Jeigu tik mes ateiname, ten toks yra transition, ten iš eigos žaidimas, jeigu jam duosim kamulį, taip jis ir mes, tada reikės bėgti gintis po 7-8 sekundžių. Jeigu mes kažkur tai sužaisim ten per du perdavimus su kitais ir paskui tą patį padarysim su juo, tai būsim išlaikę, tai gal mums reikia pirmiausia saviem patiem suprasti, kad jam vėliau reikia duoti kamulį, kitas dalykas jis ir pat supras, kad negali žaisti, kaip su vaikais čia reikia įvertinti, gerbti varžovus. Ir dar apie Kailą Mangą kalbant, atrodo tikrai patobulėjęs žaidėjas nuo sezono pradžios. Kiek jūs matot būtent jo progresą? Matau progresą, bet toksai mažokas, norėčiau, kad dar geresnis būtų. Jis tikrai gauna labai daug avanso iš manęs, labai daug tokių pagyrimų ar paskatinimų. Jis gynyboje toksai labai tvarkingas žmogus, jis sunku išvesti į tokią padėtį, kad tu truputį, kaip čia pasakyti, papižonauk, paimprovizuok, tu nebijok tą padaryti, tu greitas ten staigus, esi viskas gali padaryti, jis toksai labai tvarkingai taip nori žaisti. Tai po truputį skatinam, gal jisai dar labiau tobulės, šiaip tai aš džiaugiuosi jo, aišku, to gero per daug nebūna. Bet atrodo, toks daugiau metikas žaidėjas, bet matom, kad ir gali 2-2 sužaisti ir šiandien pro galinę liniją prasiveržė, idėjo per žmogų, kiek jis yra universalus žaidėjas, kiek jį treniruotėse matot? Jis universalus, tokio kaip aš ir noriu matyti, arba mano, sakysim, toksai požiūris, ten vadiname pirmas, antras, trečias numerį, jie visi turi vienodai mokėti žaisti. Ten perdavimas gal nemokės tokius paduoti subtilius, dar kažkokius, bet ten prasiveršti, tą 2-2 sužaisti ir įvertinti, ar tave puola dviese, ar pasikeitė, ką reikia daryti, tai man jie va, turėtų taip vienodai žaisti. Aš labai džiaugiuosi, kad Martynas visų pirma, be baimės va šitą sužaidžia ir aš galiu pasitikėti juo kaip į žaidėjų. Ir Kailis, ir Stankevičius noriu taip pat, kad jie turėtų tokį užtikrintumą, tai būna paprastesnis tas sužaidimas, ten iš rankų dar kažkoks, bet jie gali ir aš norėčiau, kad taip sužaistų. Na, aiškiai viskas metės, pralaimėjom ketvirtą kėlinę, taip lyg tai buvom žaidime. Ir viskas, aišku, prasideda nuo savo neišnaudotų situacijų, ten prametimas iš pokrepšio, nepadaro vienos baudos paskui. Aišku, jie įmeta laimingą metimą iš 3 taškų paskutinę sekundę. Ir, manau, sugriuvom šiandien pagrindę prie Olsvišk jų gynybos, nes neatsirado žmonių, kurie
gerai užbaiginėtų atakas centruodami. O viršui negalėjom apžaisti taip pat. Ten iš kokių 3-4 atakų gal vieną ataką apsižaisdavom. Taip pat tik pagrindinė problema buvo. Ir sunku laimėti, kai įmeti 65 taškus, keli žaidėjai, manau, šiandien dingo polime. Ir ten vieni iš pagrindinių žaidėjų, jeigu meta 16-2 metimus, mums nėra gerai. Kuo jūs pats aiškinat, kas lyderiams nutiko šiandien, būtent ir Šauliui, ir Vaitkui, ir Furmanavičiui? Šaulį gerai dengia, bet jis turėjo progų. Mes prie Ulsvič gynybos jam sunku buvo įsimesti, nes sunku sudaryti sąlygas išmetimų, kai visi keičiasi. Jau reikia apeidinėti viens ant vieno. Bet šiaip tai, manau, pasigėdau daugiau Vaitkaus ir Dustino, nes Vaitkus dar po lygos liktai jaučiasi ir nu, kaip nebuvo to užtikrintumo polime, kur buvo situacijos ir gerai užcentravo, bet užbaigimo, sako, nebuvo. Nu, situacija yra, mes neužbaigdavom normaliai, taškais atakų. Tos, kaip ir sakot, atakos atrodo neblogos, nemažai tų laisvų metimų, kurių prametėt, ar turit paaiškinimą, kodėl šiandien nesukrito būtent tie ir tritaškiai ir iš pokrepšio, kaip pats sakot? Čia sunku pasakyti. Aš esu treneris atsakingas už situacijų sudarymą. Čia yra krepšinis, vieną dieną pataiko, kitą dieną nepataiko. Nebūna taip, kad visą laiką pataiko. Gal diena jo dėsnė. Nežinau, man sunku atsakyti šitą klausimą. Kiek turit problemų priekinėje linijoje, nes matėm ir šiandien Šiauliai gana dažnai siuntė kamuolius į baudos aikštelę ir bandė per ten versti? Na, mes problemų visą laiką turim, mes žinom tą problemą ir jinai niekur nedingo šiandien. Šiandien metėt tik 6 baudas, iš viso tik 4 kėlinio pabaigoje metėt pirmą baudą. Kas nutiko būtent čia, agresijos trūko, Šiauliai neprasižengdavo, teisėjai kontaktą leido? Nu, tai teisėjai leido kontaktą, bet sakau, mes reikia individualiai pirmiausia būti geram, kad aštrinti situaciją. Viens ant vieno paprasčiausio žaidimas yra mažas prieš didelį iš viršaus arba apačioj didelis prieš mažą, bet ką mes įvesdavom, tai kokį išpildydavom, gal turėdavom taškų gal 30% maždaug, taip manau, iš akės jau sakau, gal 25 netgi. Blogas buvo apžaidimas vienas prieš vieną, nėra aštrumo, nėra baudų. O pačioje irgi kalbant apie tą situaciją, Sabeckis ypač rungtynių pradžioje dažnai likdavo prieš jūsų priekinės linijos krepšininkų, sugebėdavo susiginti, ko jūs tai aiškinat, ko pritrūkdavo jūsų aukštaūgiams prieš žemesnius? Aš aiškinu to, kad Sabeckis visą laiką gali prieš tokius aukštaūgius kaip mūsų apsidengti, čia jokio stebuklo nėra, Sabeckis yra geras gynėjas, bet aš šneku apie tai, kad mums reikia ieškoti silpnesnio gynėjo polime, o ne Sabeckio. Ir kalbant apie turnyro lentelės situaciją, abi komandos turėjo po 3 pergalės, dabar Šiauliai turi 4, kiek svarbus buvo tas skaudus pralaimėjimas, nes vis tiek žaidėt, galima sakyti, dėl tų 2 taškų, nes ne tik patys kovėtės, bet ir dar varžovams galėjo atmeduoti. Taip, tai čia ir sekančios rungtynės, ir dar sekančios tas pats visą laiką bus, nes 3 ratai kiekvienos rungtynės aukso vertės, ypač ten su tais artimesniais priešininkais. Bet dar liko dar 2 rungtynės, o jis liko, tai kol kas tragedijos nėra.